Sveiki visi, jūsų dėmesį yra dar vienas šauniai atrodantis aparatas tiesiai iš Japonijos. Tai yra AkuFace galios stiprintuvas modelis, kurio yra P300V, kuris buvo pristatytas 1987 metais 7 mėnesį, ėjo kartu tandeme su pradiniu stiprintuvu modelis, kurio yra C200V, kurią aš valgau jau esu įkėlęs savo video grajaraštį, tai tikrai galite surasti ir susipažinti taip pat ir su juo. Tai šį kartą norėsiu padaryti apžvalgą ir P300V, tai mes galėsime susipažinti su juo valdymo organais, taip pat galėsime apžiūrėti, kaip jis čia yra sukonstruotas, kas slepiasi jo viduje ir taip pat susipažinti su pajungimo galimybėmis galinėje dalyje. Ir žinoma, pabaigai paliksiu savo įspūdžius ir komentarą apie šio stiprintuvo skambesį. AkuFace P300V stiprintuvo apžvalgą pradėsiu nuo bendros informacijos, tai šis stiprintuvas sveria beveik 25 kg, išėjimo galios jis turi 180 W į vieną kanalą prie 8 ohmo krūvos stereo režime. Dirbant šiam stiprintuvui BTL režime, gali atiduoti iki 560 W į 8 ohmo apkrovą. Tai tikrai pakankamai galingas aparatas yra. Priekinė panelė, kaip matote, jau yra pažįstamų atspalvių ir pažįstamo dizaino, tai mes matome šampano spalvos naudoto aliuminio priekinį fasadą, kuris taip pat matosi apačioje turi durelės, kurios jau yra kitokio atspalvio, tai tokio biškai tamsesnio, ir kuris iš tikrųjų labiausiai ir kenčia galbūt nuo saulės, vat jeigu būtų visas vientisas šampano spalvos, tai jisai atrodytų kur kas šviežiau negu esantis apačioje, kuris matosi, kad mėgsta palikti ant savo paviršiaus dėmių, ypač nuo prakaito, jeigu su pirštus prisilieti, nenuvaliai, palikai, dar jeigu saulė pašvietė, tai toks biški nublukimas irgi kartais gali būti stebimas būtent tokio atspalio naudotų liumėje. Šiaip gražiai atrodo viskas fainai, bet iki tol, kol jis yra dar šviežias ir na, nėra taip paveiktas dėmių, kurios taip paprastai ir neišsivalo, kartais daina iki to, kad tik tai pakartotinis anodavimas pradeda įspręsti šio klausimą. Na, arba kažkokios kitokios valymo priemonės, kurių, na, negaliu rekomenduoti arba kažką tiksliai pasakyti apie tai. Jau žmonės, kurie dirba su metalu, galėtų daugiau galbūt palikti savo atsiliepimus. Tai jeigu galite, parašykite, prašau, komentarę, su kuo galima būtų išvalyti anatoto aliuminio tokias vadėmes, kurios yra atsiradusios būtent nuo piršto ant spaudų. Būtų įdomu sužinoti ir man taip pat. Tęsiant toliau temą, tai mes matome priekyje tikrai šauniai atrodančios galingumo išėjimo skalės, kurios rodo būtent atiduodamą galingumą. Jungus stiprintuvui, paspaudus mygtuką, šiek tiek apsišviečia pačios skalės, bet jos neskuba iki galo būti apšviestas ir apšviečiamos jau normaliai, tai tuomet, kada stiprintuvas atiduoda apsaugą. Na ir tuomet mes galime matyti, kad skalės yra apšviestas. Dienos metu praktiškai nematomas yra, bet vakare geriausia tai matoma. Man šiaip patinka, kad tas apšvietimas nėra įkyrus ir jis yra labai sveikingai, čia tai turi sveikingą intensyvumą, tai yra stiprintuvui nereikia ieškoti kažkokio tai sprendimo, kad išjungti tos pačius tą patį apšvietimą, kad nerzintų vakare, nes gali būti per ryškiai šviečiantis. Šiatvės it loks labai gerai yra išlaikytis. Taip, aš žinau, kad kai kurie mėgsta pilnai apšviestą skalės, čia tamsus paviršius nėra apšviestas, yra apšviestas tik tai rodmenis, apšviesti tik tai rodmenis ir, na, matosi taip pat apšviesta pati ir strėlytė, kurie juda. Bet nėra taip, kaip Macintoshuose ar panašiai, kur, na, visiškai viskas absoliučiai peršviečiama yra ir matosi atiduodamos galios parodymai. Toliau, ką mes matome čia, tai mes matome atiniatoriaus rankinėlės. Vėlgi, stiprintuvas gali būti naudojamas ir atskirai be pradinio. Tai jis yra labai šaunu, nes realiai, na, yra būna situacija, kad tiesiog galbūt neturi pradinio stiprintuvo ir be pradinio stiprintuvo, kai kurių galios stiprintuvų naudoti praktiškai yra neįmanoma, nes jiems reikia atiniacijos. Šiuo atveju šis stiprintuvas yra paruoštas ir tokiam scenariui, kai gali būti naudojamas be pradinio stiprintuvo, nes yra kiekvienam kanalui atskiria atiniacija. Labai gerai. Toliau pas mus matosi yra akustinių sistemų įjungimo išjungimo klavišai, kur nuspaudus galima pasirinkti A
sistemos rinkinį arba B sistemos rinkinį taip pat išjungti. Ir taip pat pas mus matosi yra taip vadinamas meter mygtukas, kuris neužgesino švietimo, bet panašu, kad jisai neleidžia judėti tuo metu, atjungia indikatorius, rodmenis pačius. Ir žinoma, yra input selektorius, kuris leidžia pasirinkti nebalansinis, balansinį ir priekyje esančius įėjimus, kurie slepiasi po durelėmis apačioje. Tai mes matome čia priekyje esančio RCA terminalo porelę, kur gali būti tiesiai pajungiamas iš šaltinio garsas paduodamas būtent iš kokio CD grotuvo, nenorint įkišti kažkur į lentyną, tiesiog pastačius laikinai gali vat, labai paprastai pajungti, nereikia kišti iš galo, ieškoti tų pačių terminalų. Toliau pas mus yra tas BTL mygtukas, Bridge Connection, kurį jau nuspaudus, stiprintuvas perina praktiškai mono režimą ir atiduoda jau maksimalią galią, kiek jis gali, tai šiuo atveju į 8 ohmų apkrovą, jis gali turėti iki 560 W, jeigu mes naudosime 4 ohmų apkrovą, tai jis gali atiduoti iki 700 W galingumą. Ausinių lizdas, standartinis ir jungimo mygtukas. Faina labai yra padarytas būtent tas bridge konektorius, tai taip paprastai nenuspausi, jau ten reikia pasistengti, kad jau, ta prasme, padaryti taip, kad netyčia nebūtų nuspaustas. Tai labai yra šaunus sprendimas. Bendrai, išvaizda aparato tikrai atrodo labai šauniai, jisai atrodo prabangiai, viršutinė dalis matosi pas mus yra plieno dažyto tokio kokybiškai su perforuoto paviršiumi, kad visintųsi visi komponentai. Iš šono turi medinius paviršius, kurie irgi yra lakuoti ir tikrai daug sluoksnių yra padėta, tas kaip rajalinio lako, taip vadinama, padengimas yra dailiai atrodas, tikrai. Medžio panašu, kad čia toks yra kaip rosewoodas ar kažkas tokio faktūra, tai tikrai ir dailiai atrodantis. Aparatėlis iš priekio ir kaip ir susipažinome su jo valdymo organais, priekyje įsidėšiusiais visais elementais. Pažiūrėsime dabar, kaip jis atrodo iš vidaus. Nuėmus viršutinį dengtį, taip pat apsauginį skydą nuo priekinės dalies, mus pasitinka štai toks vaizdas ir mes matome stiprintuvo centre yra patalpintas didžiulis steroidinis transformatorius, kuris yra enkapsuliuotas cilindro formos apsauginėme skyde, kuris taip pat yra užpildytas ir specialių cementų. Ant pačio transformatoriaus dangtelio mes matome išėjimų įtampas, kur pas mus matosi, kad yra 2 po 48 voltus išėjimus, 2 po 55 voltus antrinius apvijos išėjimai ir taip pat 2 po 15,5 voltų išėjimo įtampas. Noriu priminti, kad mes šiuo turime kintamas srovės įtampų žymėjimas. Realiai išlyginus srovę įtampa bus didesnė, tai vietoj 48 voltų kintamos srovės įtampos mes turėsime 66 voltus jau nuolatinės srovės ir taip pat turėsime 75 voltus nuolatinės srovės pavertus ją išlyginus iš 55 voltų kintamos. O kas yra įdomus momentas šioje konstrukcijoje, tai yra diodinis tiltelis, kuris būtent ir padeda išversti į kintamą srovę į nuolatinę, tai yra išlyginti ją, yra patalpintas kiek neįprastoje vietoje. Mes matome, kad jis yra praktiškai gale ir pačiam kampe toliau nuo visų likusių maitinimo dalies elementų, kas taip pat tai būtent ir atrodo gana keistai, nes dažniausiai jos gali tą diodinį tiltelį gali pamatyti prie pat transformatoriaus arba prie jau maitinimo filtruojančių kondensatorių patalpintą. O kalbant apie maitinimo filtruojančius didžiulios talpos kondensatorius, mes čia turime Accuphase kustomizuotus Elnos pagamintus didžiulės talpos elektrolitinius kondensatorius, kurie turi po 40 tūkstančių mikrofarado 80 voltų reitingą, tai pačiu kondensatorių diametras yra 9 cm. Na, žinau, kad jau kaip geras podukas arba stambios vyriškos rankos kumštis. Tai vat, maždaug vat, tokia vat, yra diametro šie du elektrolitiniai kondensatoriai. Toliau mes matome vienoje ir kitoje pusėje yra taip pat ir radiatorių, ant kurių yra patalpintas nemažas kiekis iš galingumo išėjimo į tranzistorių. Tai čia pas mus yra naudojami bipoliariniai 2SA1516 ir 2SC, tuoj pasižiūrėsiu dar pasižiūrėti, 2SC3907. Tai mes turime
vienoj ir kitoj pusėj iš viso 20 tranzistorių, kurie yra sujungti paraleliai. Tai tam, kad galėtų pasidalinti apkrovą ir tuo pačiu metu atiduoti didelę galią prie mažo impedanso, na ir garantuoti, kad veiks šios stiprintuvas be priekaišto ir taip pat galės susitvarkyti su praktiškai bet kokia apkrova, nes, na, jinai yra tiesiog tolygiai yra padalinama per daug grandinį esančių galės išėjimo tranzistorių. Taip pat prie jų mes matome yra prisukti ir patys driveriai. Driveriai taip pat yra surinkti naudojant ir matau, kad yra sudėtyje dar ir lauko tranzistorių, tai čia pas mus matosi yra Hitachi 2SK213 ir net yra SK213 ir 2SJ76. Pakankamai reti tranzistoriai, tai juos reikėtų pasaugoti, nes jeigu sugas, tai turės bus gana nemažas galvos skausmas gauti tokius originalius, nes, na, gana deficitiniai yra. Toliau, ką mes matome, na, šiaip bendrai viskas ir fainai surinkta, tai tikrai kokybiškai yra patalpinti visi komponentai, matosi, kad ir vėsinimas, tai yra vėdinimas jų yra gerai apgalvotas, nes tiesiai apačioje esančių jau išėjimo, targalės išėjimo modulių, yra perforuotas grotelės, kur matosi, kad oras cirkuliuoja ir taip pat vėsina visus komponentus. Todėl aš čia nematau jokių nei perdegus, nei kažkokių nuo temperatūros pasikeitusios spalvų ant spausdintojų plokščių. Viskas atrodo tikrai tvarkingai. Toliau mes gale pačia matome akustinės sistemo apsauginės sirelės, kurios čia matosi, kad yra jų dvi. Ir yra įdomus dalykas, kaip matote, relės yra apsuptos tokia kaip ir izoliacinė juosta, kurios viduje matosi kažkoks keistas kvadratinis dalykėlis. Norit pasakysiu, kas tai yra? Tai yra magnetas. Magnetas šioje vietoje padeda sumažinti taip vadinamą arkingą, tai yra, kai yra sujungiami kontaktai, būtent toje vietoje sukurtas magnetinis laukas neleidžia atsirasti ten esančiam žirbavimai arba kontaktų sujungimo metu atsirandančiam išlydžiui. Dėl to tos relės tarnauja ilgiau, būtent dėl tokių vat, papildomų konstrukcinių elementų. Žinoma, tai visiškai neapsaugo, nes anksčiau ar vėliau jas vis tiek apdega, tai yra kontaktai pačių relių apdega ir tenka servisuoti, bet vis tiek tai sumažina gana ženkliai tų nuodėgulių atsiradimą ant pačių kontaktų. Ką mes matome toliau dar čia, tai mes matome priekį esančią dar plokštę, kur taip pat matosi yra ir papildomo dar čia relių, taip pat mikroschema, kurios jau čia atsakinga šitą plokštę už įėjimo dalį, taip pat už indikatorių veikimą ir komutacinius visus dalykus. Taip pat ir čia plokštė yra atsakinga būtent už visų relių veikimą. Tai yra, matosi, kad čia papildomas yra apkrovas sudėtas. Kaip viskas čia atrodo patekus pačiam signalui, tai mes matėme, tarp kitko dar dėl įėjimo grandinės dalies, tai pas mus matosi, kad yra dviejų tipų akustinį, tai yra dviejų tipų įėjimo terminalą, tai XLR tipo ir yra tas paprastas RCA tipo, tai yra tiesiog tulpės, bet tulpėms skirti įėjimo terminalai, kur matosi tikrai yra kokybiškai atlikti, nes viskas yra susukta metalas į metalą, didelė plati tokia vario šyna sujungia būdu terminalus, taip pat matosi, kad ir XLR irgi lizdai yra gana geros kokybės, yra naudojami čia ir akustinių sistemų šeimo terminalą. Taip pat matosi, kad yra geros kokybės, stori, masyvus, viskas irgi susuktas metalas į metalą. Tai yra su papildomais po to izoliatoriais eina, tai tiesiog jau pats tvirtinimas matosi, kad yra į metalą, po to eina izoliatoriais ir po to jau eina pats centrinis išvadas, kur yra prilituojamas laidas ir jisai po to išvedamas per izoliatorių jau į išorę. Tai va, patekęs įėjimo signalas, vėliau keliauja į input selektorių, kur yra pasirenkamas balansinis, nebalansinis arba taip pat priekį esantis įėjimas. Iš ten po to patenka į priekį
esančią plokštę, kur taip pat vyksta ir atinacija šio signalo, tai mes galime valdyti signalo lygį, tai yra galime jį sumažinti, tai yra šis stiprintuvas gali būti naudojamas ne tik kaip galinis, bet tuo pačiu metu esant reikalui jį galima naudoti be pradinio stiprintuvo. Galima tiesiog atiniuoti signalą paduodamą ir taip, sakykime, naudoti tik vieną šį stiprintuvą paduodamam vienam arba kitam signalui. Vėliau patekęs signalas jau iš atiniuacijos dalies patenka į stiprintuvų driverius pačius. Ir stiprintuvų driverių jau patenka į galios dalį, tai kur yra sustiprinimas jau pats signalas, kuris vėliau keliauja į per akustinių sistemų šeimo relės į jau akustinių sistemų pajungimo terminalas. Tai štai taip atrodo šio stiprintuvo videsintis komponentai. Patys komponentai, ir moduliai ir komponentai, patys komponentai tikrai yra kokybiški, nes matosi, kad yra naudojami NAC relės pačios, preciziniai rezistoriai, žėručio kondensatoriai, taip pat mes matome čia praktiškai viskas yra Elnos naudojama iš elektrolitinių kondensatorių, keletą Marconi firmos naudojama kondensatorių yra tikrai ir viskas čia atrodo gerai ir kokybiškai surinkta. Niekas niekur neapsvylė, niekas niekur neaprūkė, tikrai gerai yra vėsinami vienas ir kitas stiprintuvo moduliai, fainai atrodanti konstrukcija. Vienintelis keistas dalykas, kad, ne tai, kad keistas, bet gan neįprastas, tai yra būtent srovės lyginimo, tai yra diodinės tiltelio talpinimo vieta, kiek yra neįprastoje vietoje šiuo atveju. O šiaip tikrai labai fainai atrodanti konstrukcija. Atliekant stiprintuvo apžvalgą, pagavau save padaręs nedidelę klaidą, tai yra surenkant akustinių sistemų apsauginės relės korpusą. Buvau neteisingai ją surinkęs, tai yra magnetas, kuris matosi yra po šią apsauginę juostą, buvo priešingoje pusėje, tai yra prie jau pačios rytės, o kontaktų pusėje jo nebuvo. Tai viskas yra dabar perkelta ir padaryta taip, kaip priklauso būti. Tai va visai yra naudinga sugrįžti ir padaryti vizualinę reviziją atliktų darbų, arba atliekant apžvalgą, arba tiesiog vizualiai apžiūrint atliktus darbus. Tai šiuo atveju man tas padėjo išvengti jau galutiniame rezultate klaidų. Jų turėjau, bet jas spėjau pataisyti. Namo stiprintuvo apatinį dangtį mums atsiveria štai toks vaizdas ir mes matome čia visą išvedžiotą laidyną, pradant nuo maitinimo dalies, kur pas mus matosi yra ateinantis toks gana masyvus maitinimo laidas, kuris vėliau per komutacinės kaladėlės, taip pat ir įjungimo mygtuką, patenka į kaladėlę, kuri yra skirta sujungti pirminę maitinimo transformatoriaus apvyje. Tai šiuo atveju pas mus yra netgi speciali lentelė, kurioje surašytos įtampos ir kaip turėtų būti sujungti visi pagal laidų netgi spalvą kontaktai. Tai šiuo atveju stiprintuvas yra nustatytas darbui prie 240 voltų kintamos srovės. Taip pat pasirinkus atitinkamas įtampas turi būti žinoma ir pakeistas saugiklis. Šiuo atveju 15 amperų time delay ir turi būti naudojamas 100 V arba 117 V, o jau kai yra pakeičiama įtampa į 220-240, turi būti naudojamas 10 amperų time delay, taip vadinamas arba slow blow saugiklis. Toliau mes matome visą išvedžiojimą, tai tiek signaliniai laidai, tiek jau laidai išeinantis iš stiprintuvų modulių, tai yra galios stiprintuvų, kurie vėliau patenka jau į akustinių sistemų išėjimo apsauginės relės, taip pat ir iš įėjimo signalų laidai patenka taip pat į priekinę dalį, kur mes matome čia jie esantis yra su papildomai šarvais ir ekranavimas. Taip pat ir matosi ir priekyje esantis įėjimo lizdas, iš kurio taip pat išeina signaliniai laidai, surišti taip tvarkingai ir patalpinti kuo toliau nuo likusių komponentų. Matosi, kad eina per patį kraščiuką signaliniai laidai, taip kad nebūtų kažkur tai virš stiprintuvo, galios stiprintuvo modulių arba kažkur kitur prie jėgos dalies. Tai viskas irgi taip pat su išvedžiota labai tvarkingai ir fainiai. Tai štai taip atrodo jo apatinė dalis.
Akoface P300V galinė dalis atrodo štai taip. Jūs matote, kad iš karto krenta į akis didžiuliai masyvus akustinių sistemų išėjimo terminalai, kurie neturi tiesioginio to banan tipo pajungimo. Vietoj to gali būti prispaudžiami tik tai, atsukus vieną iš terminalų. Yra tokia kampu padaryta ertmė, kur gali prakišti banan tipo kištuką ir užspausti jį. Lygiai taip pat gali padaryti arba su taip vadinamos šakutės tipo jungtim, arba tiesiogiai laidą gali prakišti ir užspausti. Tai taip yra sugalvotas ir padaryti terminalai. Toliau pas mus matosi yra pora balansinių įjimų, kurios yra pagaminusi kompanija ITT Canon. Vėlgi yra žinoma kaip precizinių jungčių gamintojas, kuris gamina įvairiausias jungtis jungimus kariniai pramoniai. Tai čia taip pat matosi yra vienas iš tokių prabangos elementų, kurie parodo, kiek yra svarbus ir statusinis šis aparatas, kad yra naudojami aukščiausias klasės komponentai. Lygiai taip pat mes matome nebalansinius terminalus, kurie taip pat yra labai tvirti, matosi, kad turi metalinį pagrindą ir yra įsukti metalas į metalą su, jau kaip matėte, kartu jos jungiančio vario šino. Taip pat čia matosi yra naudojamos tokios kaip ir kojelės papildomai, ta vėlgi tam, kad atrėmus stiprintuvą iki pat sienos, jeigu jis yra įkišamas į lentyną, nebūtų užspausti laidai, būtų šioks toks tarpas paliktas, tai vat būtent tam ir yra padarytos tos kojelės stiprinimo gardai. Taip pat galima ir apsukti laidą, išėmus į, sakykime, iš rozetės transportuojant patį stiprintuvą, leidžia būtent taip apsukti laidą aplink šias kojelės ir užfiksuoti jį. Čia, kaip matote, yra naudojamas japoniško tipo, nes pats aparatas yra iš Japonijos ir buvo numatytas 100 voltų maitinimo įtampai. Taip pat matosi, čia yra dar naudojamas kelios unswitched, taip vadinamas terminalai maitinimo. Vėlgi čia galima pajungti kitą audio techniką papildomą, tai pradinis stiprintuvas gali būti dar pajungiamas ir koks nors digrotuvas su apribojimu iki 200 W. Tai taip atrodo galinė dalis šio stiprintuvo, tikrai šauniai atrodantis aparatas, matosi, kad tvirtai ir kokybiškai pagamintas bei surinktas. Mėly žiūrovai, ką tik turėjom unikalią progą susipažinti iš arčiau su šties fainiai atrodančiu galios stiprintuvu. Su mumis buvo Akoface P300V. Noriu taip pat padėkoti ponui Eimantui už galimybę jums jį parodyti. Pratas tikrai man paliko labai gerą įspūdį ir savo išvaizdį, ir taip pat savo skambesio. Kaip matote, ir pagamintas jis yra dar laikantis to Akoface klasikinių standartų, kur kokybė yra be kompromisą, tai yra naudojami komponentai ir elementai konstrukcijose tikrai atspindi ir šio stiprintuvo statusą, bei jo taip pat ir kainų. Pats skambesys šio aparato, vienas iš tų, kuris paliko iš karto tą tokį wow efektą tik įjungus. Aš prieš tai klausiausi kito gamintojo, irgi tranzistorinį stiprintuvą, kuris skambėjo fainiai, bet tik pajungus šį aparatą, ten buvo visiškai pasikeitė absoliučiai pats paveikslas ir žinoma tos muzikos padavimas, atkūrimas. Šis stiprintuvas leidžia gauti tą tokį riebų, tą tokį vintažinį prieskambį, tokį tikrai labai vertinu ir labai man patinka būtent toks vat charakteris stiprintuvo muzikos atkūrimo, tai jisai turi labai fainą ir plačią sceną ir tuo pačiu metu jisai turi tą tokio svorį, kuris galbūt yra pabrėžiamas ir reiškingesniais žemais dažniais, nes visas audio traktas neturėjo jokių tono kontrolės galimybių, tai buvo paduodamas tiesus signalas ir galutiniam variante aš turėjau puikiai subalansuotą garsą, puikiai subalansuotą tonalinį balansą, vat, sakykime taip, ir nereikėjo ieškoti nei kur čia pridėti kokių aukštų arba žemų dažnių, viską buvo tik tiek, kiek reikia ir nei daugiau, nei mažiau. Fantastiškai skambatinis aparatas, labai rekomenduoju, jeigu bus galimybė tokį surasti gerą kosmetinio stovę, nes nedvejokite, drąsiai galite imti, nes kartu tandemė su C200V jis turėtų dar geriau pasirodyti. Šiuo atveju aš jį naudojau tiesiog kaip vieną, naudojant ordinatorius ir tikrai paliko labai labai gerą įspūdį.
Tai kągi, ačiū labai Jums už peržiūrą, tikiuosi, kad video patiko. Jeigu turite kažkokių klausimų arba pastabų, rašykite komentaruose, mielai juos perskaitysiu ir atsakysiu. Šiam kartui tiek, ačiū, iki kito karto. Thank you.